Laidoje Raudonas kilimas – išskirtinis, kardinaliai gyvenimo būdą pakeitusio Ugniaus Kiguolio interviu apie skyrybą su buvusia žmona. Jeigu tu matai, kad tau nepakeliui, tai nereiškia, kad tu turi to žmogus nekęsti. Ir likimo vingius. Kadangi viską pradėjęs nuo nulio, tai dabar pradėti nuo nulio būtų dar netgi lengviau. Jau šį šeštadienį, 18 valandą, per TV3. Kuti Kuti – grožio ir spa centras. Čia sustoja laikas.